Taigi, atsinaujantis energijos šaltiniai, kokią dalį rinkoje užima dabar jūsų įmonė, gamindama tas saulės baterijas? Na, žinot, apie tą rinką, žiūrint kokią rinką kalbėt, nes visas pasaulis yra rinka šiandien dienai. Šitoje vietoje turim eksporto reiškės kažkur šiandien dienai į kokias 24 šalis stabiliai. Turime apie 80 klientų Europos Sąjungoje, bet pagrindinė dalis visgi pirkėjo pas mus yra Europos Sąjungoje. Jeigu žiūrėti iš tų praeitų metų rodiklių arba šių metų pirmųjų 8-9 mėnesių, tai ko gero didžiausia dalis buvo Vokietija, Italija, Liuksemburgas ir Skandinavija visa. Tai vat, sakyčiau, mūsų pagrindinės kryptis. Kažkiek irgi išvyko ir į Aziją, mes ten vystome savo projektus ir Malaizijoje ir toliau ten sėkmingai plečiame juos. Ir manome, kad tai yra viena iš tikslingiausių mūsų rinkų, kadangi mūsų modulį vat, startuojame su naujausiu puikiu produktu, kuris, manyčiau, tikrai patenka pasaulyje į kokį top 5-tuką pagal savo charakteristikas šiandieninės. Už savaitėlės, už dviejų pristatysime tai plačiau, savo dealeriams dabar pradėjom pristatinėti. Reiškia, naujos kartos stiklas modulis pilnai, kuris turi degradaciją po 30 metų iki 10%, iš tikrųjų apie 6%. Manome, kad ta degradacija išliks ir iki 50 metų. Dėl ko sakau, kad už poro savaičių, todėl, kad už poro savaičių išimsime iš klimatinės kameros tyrimų institute, reiškia, perspektyvių tyrimų institute, ir matysime ten vyksta paankstintas sendinimas, kylant ir leidžiant temperatūrai, ta prasme, ten kylant iki 100 laipsnių, leidžiant iki minus 20, yra sukūrimas dirbtinis laikas pagreitintas. Ir šiandien dienai mūsų, sakykime, modulis po 30 metų simuliacijos turi degradaciją 6%, kai visi kiti rinkos dalyviai turi apie 40-30%. Tai va, tai yra puikus pasiekimas, ne mūsų aišku vienu, tai yra mūsų kartu kolegų ir vokiečių, ir japonų. Tai faktas, kad mūsų naujos kartos modulis galima bus naudoti pastatuose vietoj apdailos medžiagos ir 50 metų nekeisti, kai nusidėvėjimas jų bus, ta prasme, efektyvumas jų bus nukrytęs iki 10%. Ar jums nesutrukdė tas priimtas įstatymas, kad saulės baterijų negali naudoti privatus jų įrengėjai? Na, matot, visi apribojimai, aišku, kažkiek mažina. Be abejo, mažina visą galimybė panaudoti atsinaujančius išteklius ir dabar smeškus skaudu, kad kartais tas dalykas, kuris vyksta pasaulyje, šiandien dienai, ta prasme, atsinaujanti energetika tikrai bujoja labai stipriai ir ypač saulės energetika, jinai neužilgo jau pataps tikrai laiko klausimas, kada jai nereikės jokios paramos, papildomos finansinės paramos. Vienintelė problema, aišku, išlieka tik tai, kad tai yra momentinis elektros tiekimas ir, aišku, jinai turi veikti sąveikoje su kitais atsinaujančiais ištekliais, kaip biomasė, vėjas, nes ta prasme, kai yra šviečia saulė, dažniausiai nebūna vėjo ir tai dažniausiai būna vasara. Bent jau mūsų klimatinėse sąlygose tokiu būdu biomasė, aišku, jinai dažniausiai dirba žiemą, kai reikia ir šildyti, ir gamintis elektrą, nes vasarą jinai yra nepaleidžiama. Vėjas yra, aišku, visada naktį ir rudenį, tai dabar visi šitie dalykai galėtų būti gerai sustyguoti, sureguliuoti, kad vienas kitas subalansuotų. Ir aš manau, kad tada galimybė būtų, aišku, žymiai efektyviau panaudoti tos visus atsinaujančius išteklius. O bet kurie apribojimai be abejo kenkia verslą, tai čia be abejonės. Kas dar trukdo jūsų nuomonė Lietuvoje čia politinė prasme įdėkti atsinaujantis energijos šaltinius plačiau? Na, šiaip tai mes džiaugiamės ir galiu pasakyti, kad tikrai galime pagirti kai kuriuose vietose ir Lietuvos energijos vadovų supratimą, kur link viskas juda, ta prasme, aišku, galbūt ankstesnėse kartose mes ne visada sulaukdom to palaikymo, bet vėlgi reikia pripažinti, kad tuo metu ir kaštai buvo, tos atsinaujančios energetikos buvo gana brangus. Ir jie galėjo gulti ant pečių, ta prasme, vartotojams visiems šiandien dienai. Tai yra didelis žingsnis dėl to taip vadinamo dvipusės apskaitos skaitiklio, kuris naudojamas, kai reiškia, dieną gaminantis saulė gali būti atiduodama į tinklą, aišku, tinklas už tai ima pinigus. Šiandien, beje, gana nemažus pinigus ima už pasaugimą, kad tą naktį elektrą galima būtų atgal suvartoti savo, tai beje 4 eurocentai už 1 kWh. Palyginimai, aišku, yra šalių, kur tas mokestis iš viso yra neimamas. Nulis, ta prasme, skatinant taip atsinaujančią energetiką, bet galim suprasti, kad tie kaštai yra, bet jie, aišku, manome, kad laiko einant galėtų būti mažesni, nes galbūt per šios porą metų, kai tas yra naujas įstatymas įvestas, galima būtų pamatyti tikrąją
reiškia, to balansavimo kaštų mechanizmų sudedamąją gyvai. Tai aš manau, kad tikrai, ko reikėtų, tai reikėtų tiesiog gero požiūrio ir tikrai gerai pasiskaičiuoti. Nepripučiant, neišpučiant tas kainas, o gyvai pasižiūrėti tos galimus nuostolius. Aišku, jūs akylai nestebėjote partijų programų prieš juos Seimo rinkimus, tačiau ar yra juose kokie nors išsamesni akcentai dėl atsinaujinančių energijos šaltinių? Žinote, taip labai akylai, kad perskaityti viską nesustebės, bet kaip Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidiumo narys, aš išklausiau beveik visų mūsų partijų didžiųjų, ta prasme, programas, na ir būsiu negatyviai dalinai nustebintas, kad apie atsinaujinančią energetiką iš viso, kad energetikos tema buvo paliesta labai mažai visose partijose ir jeigu jūs pasižiūrėtume tas programas, tai kažkaip mes to pasigedome, bent jau kaip pramoninkai mes to tikrai pasigedome. Ir kalbant apie atsinaujinančią energetiką, aišku, irgi palietimas buvo tam tikrų, reiškia, ir valstiečiai, žaliai valstiečiai kažkiek tai palietė. Ta truputį, bet plačiau, man atrodo, daugiau niekur nebuvo. Ir visi kažkaip šį kartą pratylėjo toks įspūdis, kad mes neturim jokių energetinių problemų ir jos yra visus išspręstos. Be abejo, kad pagrindinės problemos susijusios su emigracija, tai jas visi gvildena, bet energetika, kuri yra tikrai sudėdamoji dalis visos kainų struktūros, nuo ko žmonės ir emigruoja, ta prasme, aišku, pirmoje lygyje norėtų gauti didesnius atlyginimus, bet tas galbūt neįmanoma, nes tada reikia kelti efektyvumą, našumą ir kažkur iš kažko uždirbti ir visiems pasidalinti. Tai šitoje vietoje žiūrint, energetika tai yra pradedančioji dalis visų mūsų kitų dalių. Kuo pigesnė elektra, arba kuo, sakykime, yra galimybė ją diversifikuoti, to bazuojasi visos kitos kainos. Ta prasme, ir žmonių, reiškia, mokamai už būtus kainos, prekybos centro ankainiai naudojant elektrą ir visą kitą. Aš noriu pasakyti, kad pramonė ir didžiai daliai industrijos ta elektros kaina turėtų mažėti pagal visą kitą. Ir jinai turi tam perspektyvų mažėti, bet be abejonės, aišku, šiandienai kažkaip tai mes gyvenam socializme. Už kainą, elektros kainą yra mokama visiems vienodai. Ta prasme, aišku, tik dar betrūko, kaip padaryti kaip Baltarusijoje, nes kuo tu daugiau vartoji, tuo brangiau moki. Na, reiškia, aišku, visam kitam pasaulyje, vakarų pusė viskas yra priešingai. Kuo mažiau vartoji, tuo daugiau moki ir atvirkščiai. Tai tikimės, kad tie poslinkiai bus, bet aš galiu pažymėti tik tai akcentą tai, kad šiandieną atsinaujančiai energetikai reikia tik balansavimo mechanizmų. Ir jeigu kalbant apie savo kolegų saulininkų pusę, mes esame minėję, mes nenorime turėti jokių papildomų lėšų iš VIAPO, saulės energetikai ir tai esame deklaravę ir vyriausybei, kad mes galim būti pirmieji ir jau esame pirmieji, kurie neprašo jokių pinigų iš visų kitų dalykų, tik kad tinklai gyvai pasiskaičiuotų gyvosius kaštus to balansavimo mechanizmo, reiškia, kai mes vasarą atiduodame elektrą, tarkim, jūs turite ant savo namo stogo, jūs turite elektrinę, yra vasara, jūs gaminate elektrą, pirmoji lė, aišku, mūsų interesas ir visų interesas yra sunaudoti tą paties pagamintą elektrą. O kas atlieka, parduoti galima. O kas atlieka, mes duodam pasaugot. Pardavimo nėra kaip tokio, jo, tai yra saugojimo atiduodama į tinklus. Tinklas, kadangi didžiausias poreikis elektros yra būtent dieną ir vasarą, nes kaina jo didžiausia dažniausiai yra pagal spotinę biržą, nes žinot, pavasarį yra hidroelektrinės ir visa kita, tai vasara viena iš didžiausių kainų, mes atiduodami tinklą, tą elektrą kažkas suvartoja ir jisai sumoka tinklui, ne? Mesgi neprašome jokių pinigų, mes norime tą sukauptą mūsų skaitliuką į minusą, mes paskolinam tos pinigus tinklui, duodam dar 4 eurocentus už tą pasaugojimą ir mes jo suvartojam naktį arba rudenį. Kita prasme, kai tos saulės mažai yra. Čia yra tikras gyvas balansavimas, kuris neteša jokių nuostolių. Iš tikrųjų, tinklai dar uždirba iš to, kad jie anksčiau gauna pinigus. O tie, kas turi saulės jėgainėje, tą elektrą gali sunaudoti iki balandžio 1 dienos. Nes aišku, kad persiverstų per žiemą. Anksčiau buvo sausio 1 diena, tai išėjo pakeisti reglamentavimo aktą ir čia šitą vietoj dėkui ir palaikymą energetikos ministerijoje, kad jie sutiko paslinkti tos atskaitamosius metus, kuriuos mes sukaupėme per metus ne kaip kalendorinius, o balandžio 1 dieną. Nes, aišku, sausio 1 dienai mes neišnaudotumėm tai, ką mes buvom prigaminę vasarą ir ta elektra nuplauktų. Tai šitoje vietoje balandžio 1 dieną, jeigu ši elektra yra nesunaudota, jinai atitenka grinai tinklams, tai mes ją padovanojame. Tai skaitome, kad tai yra vienas iš tokių sveikiausių mechanizmų ir šioje vietoje galiu pasakyti, kad saulė tai yra. Grinai nieko nekainuoja. Iš esmės, tik reikia gero požiūrio ir pagalbos balansuojant tuos visus įvairius atsinaujančius energetikos šaltinius. Ačiū už interviu. Jo, dėkui.